Sveiki, aš esu Edita Lechovičiūtė, aš esu Vyrų teniso akademijos vyr trenerė ir taip pat moterų rinktinės trenerė. Kalbant apie motyvaciją, tai sporte, tai sakyčiau, tai yra vienas iš pagrindinių tikriausiai variklių, kuris mus skatina sportuoti ir skatina kažko siekti. Trenerio darbas tai yra labai svarbus šitame reikale, nes treneris gali ir motyvuoti, jis taip pat gali ir demotyvuoti. Tai todėl mes dirbdami treneriai turėtumėm labai būti griežti savo šitų klausimų. Teoriškai ir praktiškai tai matoma, kad tai yra ir vidinė motyvacija vaiko, kuri yra viduj, tai yra galima būtų paprastai pasakyta meilė sportui, aistra tam sportui ir tu tiesiog matai, kaip vaiko akis dega. Ir paskui, aišku, yra išorinė motyvacija, tai jeigu kalbant konkrečiai apie tenisą, taip, tai yra graži sporto šaka, mergaitėm, tai yra gražios aprangos, tai žiūrint per televizorių, tai yra ir auditorija, ir dėmesys, ir taip toliau, bet tai yra vat, būtent tie išoriniai faktoriai visokie. Tai aš manyčiau, kad šitie ir išorinė, ir vidinė motyvacija, jinai turi sueiti kaip į vieną upę suplaukti. Tada rezultatas yra labai geras. Vaikai, jie dažniausiai yra motyvuoti sportuoti. Tai motyvuoti sportuoti, jie energingi, jie nori išlėti savo energiją sporte ir jie po truputėlį pamilsta tą sportą. Po to, aišku, seka daugelis dalykų. Pagal visus mokslinius tyrimus, tai vaikam iki 12 metų yra labai svarbus motyvaciniai dalykai, tai yra tokie kaip draugai, tai yra pirmų punktų einantis, po to jau eina treneris ir tik po to yra ta specifinė sporto šaka. Todėl mes kaip treneriai turim, reiškia, labai daug svertų, kaip tą vaiką išsaugoti sporto šakoje. Tai reiškia, mes turim sukurti jiem draugišką ir konkurencinę aplinką, kurioje galėtų jie gerai jaustis, sportuoti, draugauti. Ir tai yra taip, kaip tik tai yra motyvacija, dėl ko jie norėtų sugrįžti atgal į treniruotę. Tai reiškia, kad jie galėtų su savo draugais ir padraugauti, ir prie to pačio žaisti, mokyti sporto, konkuruoti. Aišku, trenerio darbas, kuris laiku pagirs, galbūt pasakys kažkokias pastabas, bet nedemotyvuos, kritikuodamas jo ir lauks jo visada sugrįždamas, rodydamas jam dėmesį, vienam vaikui asmeninį dėmesį parodant, tai jos motyvuoja sugrįžti atgal.